Don't show this to my wife. This is like a bloopers video. Yeah, well, don't worry. You got me here as well, dude. I just wanted to feel for the court. Yeah, for 45 minutes. 30, 45 to be honest, because it's only a turn. And, well, it's... So you're gonna be like the guy who's gonna do individual workouts, right? No. What I talked to Martin was mostly individual, obviously a lot more things. But he has other ideas. When he gets here, we'll see. But I'm literally the guy that if you ever want to work out morning, afternoon, I live right here, anyway, 5 minute walk. No. Nu, lengva tikrai nebuvo, bet iš kitos pusės jau 2 metus jau mokinausi visus tos Telerio Ispanijos ten kursus dariau, žinai, jau kaip ir padariau viską buvau. Jaučiau daug ir paskutiniais metais jau su treneriais daug šnekėdavau, klausydavau, kodėl taip, kas taip, kaip mes galim taip daryti. Galvojau, norėjau būti treneriu vienu momentu, vis tiek krepšinis baigsis kažkada. Galvojau, gal jeigu anksčiau pradėsiu treneriu, gal anksčiau gal geresnį lygį pakelsiu. Gal geresni pinigai bus, ką žinau, nu, bet esmė buvo, kad jau galvojau būti treneriu vienu momentu gyvenime, tai galvojau, kodėl ne. Dar tokia pasiūlymas iš Žalgirio, Dublivus, galvojau, arčiau prie šeimos, arčiau prie žmonos būsiu, kur man labai svarbu buvo jau 2 metus be žmonos, na, ne kartu būtų, tai labai sunku buvo tas long distance, nelengva tikrai. Baigti karjerą ir iš karto tapti treneriu nėra lengva, ypač, kaip sakau, tokiam jaunam amžiui. Ir pradėti iš karto nuo Žalgirio, tai irgi buvo daug įtampos, nes vėl jisai jau tada studijavo tą trenerio specialybę, norėjo būti treneriu, žinojo, kad tą darys, bet gal atrodė pradžioj, kad pabaigsiu mokslus ir jau tada pradėsiu dirbti. O aš iš karto pasakiau, tai tu paraleliai mokykis, bet tu praktikuokis. Tai sakau, tos akys degė, bet labiau buvo to nerimo, negu dabar yra. Aišku, žinojau jį, nes žaidė, su Arvidu bendraujam, su šeima bendraujam, čia nėra ko slėpti. Tik tai jisai vis tiek pakankamai jaunas ir krepšininkas buvo ir galvojo, kad bus krepšininku. Bet paskui, kai sužinojom, kad baigė karjerą, kad nori baigti karjerą ir jam įdomu būti treneriu, tai vėlgi mes tam ir turim tą dublerių komandą, kad tu gauni šansą parodyti save, ar tu iš tikrųjų gali būti ar negali būti. Tai taip ta piramidė mūsų ir veikia, kad vėl tai buvo treneris, kuris individualiai dirbtų su žaidėjais, pasižiūrėtų vėl, pats Tutis irgi nesakė, kad aš čia tikrai esu geras treneris ir būsiu, tiesiog žmogus nori pabandyti, o kadangi žinau, kad jisai yra iš krepšinio šeimos, kad domisi krepšiniu visą gyvenimą, kad pats žaidės ir tuo gyvena, tai vėlgi tą šansą duot nėra, nu, netrodė kažkaip keista. Tai pat Šaras atėjo į pirmą komandą, tai va, Tutis, aišku, ne į pirmą, bet pradėjo nuo pačios apačios.
Nu, jie visi žinojo šeimoje, kad aš norėjau, jau tas trenerio patiko tą idėją. Pakalbėjom, gavau tą pasiūlymą, kaip skambutį iš Pauliaus. Pašnekėjom, kad būtų opcija eiti dublerių, žinai, ten jis būtų Arvidas, žinai, pažįstamas žmogus jau. Tai galvojau, kodėl ne, arti prie šeimos grįžti į Lietuvą, pradėti kitą karjerą, žinai, etapą. Baisu buvo, jaudinausi, nežinojau, ar čia geriausias buvo sprendimas ar ne, bet šiuo momentu dabar sėdu su tavim šneku ir galvojau, kad tikrai geras buvo sprendimas. Jo, tai buvo pre-sezonas, prisimenu. Liktais darėm tokią komandinę metimų treniruotę ir jisai pasirodė. Taip mes visi nustebom labai, ką čia veikia Tautvydas Sabonis, krepšininkas dar, galvojom, kad žinai, nebaigęs karjeros, nieko, žiūrim mūsų treniruotę, stebi, gal sakom, kokie, pajakalom, gal kokį skautas iš NBA, žinai, mus paims, gal dar kažką, bet kažkaip paskui jis patreniruotės liktai, mums Arvidas Gronskis pristatė jį, kad čia bus mūsų naujas asistentas. Taip, toks gal jisai, man atrodo, prisistatė ir toks buvo pirmas susipažinimas su jo. Mes visą tokią komandą žiūrėjom taip skersai, ką čia jis daro, kaip čia bus, čia toksai tylus, kampais vaikšto. Toks, buvom tokie, nežinioj, kas per žmogus, kas per asmenybę. Ir po tos kiekviena treniruotė vis paaiškėjo tas charakteris, kokios šios savybės, ką jis čia daro ir panašiai. Tai sakau, jis buvo treneris, kuriam bet kada galėdavai parašyti savaitgalį, bet kada ryte, vakare jisai vis laik tau padėdavo, duodavo visokių pratimų, atsiųsdavo visokių video, kaip tu gali daryti, kaip mokintis iš geriausių krepšininkų. Tai tas, manau, ir padėjo prie mūsų pritapti. Nu, iš pradžių, jisai iš tikrųjų mums komandoje buvo kaip draugas, toksai, kaip ir treneris, kaip ir draugas. Padėdavo, galėdavo paskambinti jam bet kurio paros metu, pasikviesti į salę, padirbėti visą laiką. Būdavo motivuotas, stumdavo tave į priekį, visus mus augino kaip asmenybės ir kaip žaidėjus. Labai emocionalus, tiek rūbiniai, tiek kambariukė, tiek su treneriais kalbantis, tiek rungtynių metu ir atrodo, kad labai daug išgyvena tam tikrų situacijų. Ir jisai, kas man labai patiko, kad kai kurie treneriai tam tikrus dalykus pamato ir tiesiog laiko savyje, ta kaip ir kaupė, o jisai nepraleidžia nei vienos smulkmenos nepasakęs. Tai aš manau, jo sąžinė raminės, jisai tikrai viską kiekvieną kartą stengiasi išdeklaruot žaidėjų ir pasakyti, kad žinau, kad ir ne pirmą kartą yra atsakoma, bet tikrai, kai kartais juokau, kaip užsikirtusi plokštelė, vis laik tą patį, bet jisai čia ne kiekvienas tą dalyką turi, tai va, tas toksai labai geras dalykas. Vėl, nežinau, čia tie momentai, tos situacijos, kaip būna, žinai, čia net specialiai bandau, žinai, rėkti, ar ten Vilnių duok, kaip pats sakai, bet būna situacija, kur turi ir bandai jos išmotivuoti, supras, kodėl jie padarė blogai, kaip gali geriau padaryti, žinai, čia sakyti, kaip, kodėl, nežinau, čia kas pats ateina iš savęs ir vėl, kaip pabūni su jais, supranti jo, žinai, štafą jau prie jų pribuvę, žinai, jau gali truputį leis save daugiau įrodyti, koks aš buvau pats, nežinojau, koks treneris bus, ar koks, ar kaip aš reaguosiu tas situacijas ir matai su laiku, kad supalaidoji truputį ir bandai padėti. Viskas finale mano buvo tikslas ir aš manau, visų trenerių visą laiką yra padėti ir žaidėjams. Tas žinių bagažas, manau, jam irgi atėjo. Atėjo iš šeimos, atėjo iš buvusių trenerių ir kaip žinia, iš tikrųjų jo pačio kaip žaidėjo IQ buvo aukštas ir tikrai priiminėjo gerus sprendimus ir matosi, kad kaip treneris tam tikrus dalykus mato į priekį. Ir tas išiškėjo eigoje, kaip netgi ir būdavo treniruočių, kada jis prisijungdavo prie žaidėjų ir žaisdavo. Tai atrodo, kad visai kito lygio žaidėjas su sprendimais priimamais, net kartais jisai pykdavo, nes kai kurie žaidėjai nesugebėdavo taip greitai adaptuotis ir nuskaityti minčių to, ko jisai nori.
Tai va tas ir iš tikrųjų labai pasimatė, kad tikrai geras aukštas krepšinio IQ ir noras tobulėti, noras įrodyti savo, kad gali būti tikrai gerų trenerių. Tas, manau, jo yra viena iš stipriausių savybių. Turbūt net yra tas treneris, su kuriuo daugiausia bendrauju. Ir vėl su Tučiu yra tas įdomu, kad jisai, mes ne tik kalbam apie krepšinį, mes daug kalbam ir apie apskritai tą sporto verslą, sporto biznį. Tai lyginam NBA, lyginam pasirašymus, kas ką pasiėmė, kas ko nepasiėmė, taip pat ir Eurolygoj. Tai sakau, tas nėra taip, kad mes kalbam tik apie krepšinį ir viskas. Mes kalbam apskritai apie krepšinį, turiu minti kaip trenerio, mes kalbam apskritai apie viską, kas susiję su krepšiniu. Tai turbūt nuo tos pradžios sezono taip ir buvo, kad kalbėdama apie to žaidėjus, vėl kadangi jisai dirbdavo individualiai, jisai labai užsidega tik į tai žaidėjais, kuriuos treniruoja ir žino, ką jam reikia padaryti. Ir sakau, ta aistra, jisai visą laiką norėdavo perduoti tą aistrą jiem, bet kartu ir vėl noriu nepaminėti labai tą, kad kalbėjom apskritai, kaip krepšinis evoliucionuoja, kaip jisai eina į priekį, ką mes galim padaryti, kad eitume į priekį, kaip jaunimas, kaip pirma komanda ir taip toliau ir taip toliau. Galvoju, kad labai supranti tą krepšinį, bet atinė į Eurolygos lygį ir visas kitas lygis, sprendimai, sekundės, žinai, gali ten gal, kaip sakyti, tam pačiam NKL ir Leborio Ispanijoje, žinai, ten gali tas gal 2-3 sekundės tokio, čia half a second ir nepagauni tą, nenukirti, neatskaitai, nemeti, tau viskas, tau ragas, čia fiziškumas, elektriškumas, čia sprendimai visi, Tai tas buvo tikrai didelis iššūkis, žinai, paskui, aišku, dirbti su Eurolygos štafu, žinai, klausyti, bandyti, suprasti, kodėl tas, aha, va tas taip, žinai. Ir kiekvieną dalyką, ką sako visi žaidėjai, treneriai, gal visi įrašaisi, aha, dėl to šitas taip darosi. Ir bandai savo tą tokią, kaip sakyt, kuprinę didelį ir bandai gaudytis ir jau dabar, kaip sakyt, jau toj antri metai ir jau ne taip sunku viskas, jau supranti viską, jau bandai, kaip sakyt, tas situacijas kitai vertinti, kol dabar jau pats žinai, kodėl viskas vyksta. Dabar nepasakysiu, kiek laiko jisai dirbo dublerių komandoje ir tikrai atėjo jau atgarsis, kad tikrai žmogus mėgsta darbą, kaifuoja nuo to darbo ir tikrai yra užsivedęs, nori visiems padėti, turi daug energijos, pats kaip ir sakyt, labai jaunas ir neseniai buvo baigęs karjerą ir matyti dar tas toksai sportininko charakteris dar neprigesęs, norėdavo gal ir tuos jaunimus visus apžaist, apstumdyt. Tas pats ir pas mus, jeigu į kažkoks tai yra pratimas ar situacija, kuris reikalingas ir jisai tenais pavaduoja kažkokį tai trenerį, tai jisai visą laiką pilną jėgą daro ir su pilnu atsidavimu tas matosi tikrai ir kaip sakau, jisai savo veiksmais įrodė, kad čia turi būti ir kad mes, kaip sakant, neturim nustepti, kodėl jisai čia yra. Come on, bring it in. Now, pradėk. All right, this is the situation we're in. We all know. We're going to wait for 2 o'clock for coach's results. Let's come in. Let's get the right job done. Let's have good energy. Veterans, help out the young guys. Young guys, be ready to listen to what we want. Get the right sets done. Let's have a good practice and let's see what happens, all right? Let's go. Mesut! Žalgiris! Green, Kalnas, Karolis, Ule, TC, Marek, Titas, and Lutauras. White, Lukas, Janis, Rupsta, Niels, Reggie, and Krivas. Kaip tu? Nu, tiek, 5-0. Tita tave visą laiką keitinės. Jo.
Let's go, 5-0. Kur kalnas? Kur tu žalias? Nails here to 4. Tu keitinėsi, Redžiu. Ir TC. Važiuojam, C. Pala, davai karą. Let's go, good rhythms. Attack the paint, extra passes, attack the closeouts. Imagine against drop defense. Krivai, gali būti, kad jeigu ta Nilda Sūlė žaidžia, jie gali eiti viršų. Tai neskubėk. Gali, kad žinai, neina, kaip, neina į apačius, eina per viršų ir paskui vėl tada žaisim tu pick and roll. Titai, išeini atakuok, eik žaisi ir prieš papą Janį kavą reikia, bus Sūlė ateis ten atmesti pasą, bet turi kiekvieną kartą į vidų atakuoti ir atmitinėti. If it's a bad miss or whatever, I'll call it. If I don't like it, it's not a stop. No bitching around. Let's get this practice done right. Let's go. Talk, green. Good. Get back. Go, run. That's one stop. Tik paima kamuolį, turi eiti arčiau, atimt tą pasą. Dviem rankom. 10 seconds. Someone move without the ball. Good, and one. Water. Atsipalaiduok. Žaist ten. Geras. Dar vienas į kampą, Lūlė, į kampą reikėjo. Į kampą, padėk jam. Markai, nėra to paso, iš karto žaidė viską. Good news, and that's game. Water. I'm bringing it in. All right, good job. Nesus! Žalgiris. Good job. Ačiū. Tai prieš atvykstant jau girdėjau gerų atsiliepimų apie jį iš Laurino Biručio, būtent kai vasaras buvom rinktiniai tos rinktinės stovyklų, tai teko girdėt, kad labai gerai dirba individualiai, labai, labai fainas žmogus, kad tikrai moka ir pakalbėti ir atitinkamai išrenka tos pratimus, kurios būtent tau reikia, ko tau trūksta tavo žaidime, tai atėjau su tokia jau gerą pirmą nuomonę, žmogaus nepažinęs ir kai susipažinau, tai tikrai būtent ką visi sakė, tas ir buvo, kad tikrai labai darbštus žmogus atsižvelgia į tai, ko tu nori irgi ir ko tau reikia ir visą laiką randam bendrą šventą tą tokį viduriuką, kaip dirbt, kad ir aš būčiau patenkintas, dirbčiau ties to, kas man norisi, kas man patinka ir jam tai nebūtų peilis. Vėl, mum labai trūko trenerių, kurie dirbtų individualiai, su žaidėjais, kurie yra atėjo į pirmą komandą. Tai turbūt pagrindinis žaidėjai, du turbūt žaidėjai, tai Marekas ir Karolis, kurie yra dabar. Tada dar buvo ir Rokas Jokubaitis ir sakau, pamatėm, kad Tutis turi tikrai tą gerą gislelę ir atsidavimą dirbti viens ant vienos tai žaidėjais. Vėlgi iš Domo Sabonio, iš tų NBA treniruočių, jisai žinojo tas naujausias priemonės, kurias naudoja kitos komandos ir kaip tenai viskas vyksta, tai tą perkelti pirmą komandą iš karto ir norėjom daryti. Kad būtent, kai nevyksta treniruočių, kai reikia dirbti papildomai, turėjom žmogų, kuris jau buvo patikrintas jaunimo sistemoje ir perkeliam tą pirmą komandą. Tai būdavo, kaip ir šitą sezoną daug kas jau atsitinka, kad yra atšaukimas varžybas ir tu jam gali tiesiog iškart parašyti ir susitart dėl laiko, kada galim pasportuoti prieš ar po treniruoti, ar jeigu tai yra laisva diena, kad nu, tu gali su juo ateiti ir padirbti. Praeitais metais irgi buvo daug tokių atvejų, kad yra atšaukimas varžybos, mums yra duodama laisva diena ir tiesiog po to žinotės Mindaugo, mūsų vadovo, tu iškart parašai tučiu ir jis tau trašo ir mes susitarėm už pusvalandžio, už valandos, kad ateisi į salę pasportuosi, tai aš nežinau, ar jis visą laiką yra salėje, ar jis tiesiog viską meta ir eina dėl žaidėjų.
Ai, rolink stipriau, stipriau, stipriau. Paskutinis tas pats, other side užbaigė. Kad būtų esmė, kad būtų pum, pum, užbaigė, dirbk ant to. Patvarko ranką gražiai. Davai, davai. Ilgesni žingsniai. Make space, make separation. Dropas eina, tu prabėgė jį. Pum. Tok, tok, liuk, nenuleisk. Nu, dėt kitą pusę. Padarom dar vieną, kaip Milane tau buvo problemų. Tu gauni ir tu eini nori eiti visą laiką ant viens du. Jie tave atmuša, you fall, because you don't have balance. I want you to be... Nepagavau tą kamuolį, ne? Ne, pagavai, pagavai, tada pagavai. Bet turi aš, kad gauti, aš noriu, kad tu ant dviejų. Bet būna, kad tu viską bandai daryti visą laiką ant vieno, kaip sakyti, viens du, but against bigger guys, you're gonna get pushed. Dabar rolink ir aš tau per viršų, per mėsų eini, pump ir griuk, va, va, va. Dar vieną. And one, four. Ir nuleisk, į viršų, išties ranką, išties ranką. Good. Sulenk koją, palauk antros. Up, good. Šiot teikas, reikia iš karto paskui įsimu rentos. Pump. Truputį aukščiau, ne tik sulenk, tik rankos dirba. Good. Pirmas, vienas, du, drop step, finish. Truputį padengsiu. Tik atsargiai, tik. Ne su manim, kad aš noriu sakyti per varžybas atsargiai. Su manim gali lupt, davai, susikauk. Opa! Pum. Plačiau truputį daugiau, bet gerai. Davai, geras tas pirmas žingsnis, attack the ball, eik atakuok stipriai, pum. Sulenk kojas. Žiom, dvi baudas. Visai kitas lygis, visai kitas, atrodo, tai pripratai prie tų vaikų, žinai, prie to lygio, prie to, kaip ten prie jo prieit, kaip ten dirbt, ką ten jau galvoji, gal, žinai, gali įdėti visokių kitų dalykų, žinai, kad jiems asmeniškai padėti. Ir dabar ateini čia, kur patirties visi pusę komandos daugiau turi negu aš Euro lygo niekad nežaidęs, tu, žinai, vis tiek 28 metai tada tik, tai tikrai nėra lengva, žinai, ir vėl tas toks pradžia vėl. Lietai žiūri, bandai padėti kiek gali, tik prašydavo kažkas, niekad nesakai ne, visą laiką tik taip, kada reikia kokią valandą. Mano darbas yra padėti jiems, kad vėl jie jaustis gerai, kad jiems reikia daugiau metimų, jiems reikia ten tą, reikia video padaryti, reikia ką. Ką tik jiems reikėjo bandai, žinai, ir ne, tokiu su Jenkiu, Milu, žinai, tikrai lengva buvo ir su jais dirbti, jie irgi man padėdavo, jie irgi ten, žinai, pasako taip, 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 aha, supratau, tu pasakai, jie klauso, žinai, tai šiaip labai malonu buvo, bet jaudinis, bandai nesuklys, bandai pasakyti tą, ką reikia pasakyti, žinai, kodėl, taigi, su vaikais gali dar apgaut gal netyčia, jeigu ten kažką nesąmonė pasakė, žinai, su tokiais, jau, tai iš karto jie, jiems su, jo, iš karto, tai, žinai, sunku buvo, bet dabar jau antri metai, tai patogiau, jau esu irgi pats jaučiuosi, žinai. Bandau tik padėti, sakau, finaliai yra tik padėti jiems, kad jiems geriau būtų. Tiesiog matosi, kad žmogus ateina į treniruotės procesą ir jis tom visom mėgaujasi. Ir aš nežinau, ar tai būtent yra dėl to, kad visą laiką aplinkį buvo krepšinis, nes atrodo viską, kas yra susijęs su krepšiniu ir ką jis daro, tai jis daro su meilė ir su tokio azartu, tai yra faina tai matyti. Tada, aišku, dar vienas dalykas matosi jo aukštas IQ. Būtent ir krepšinio aikštelė, kai yra diskutuojama apie tas situacijas, kaip kur ką geriau, tai tikrai tu gali tą pastebėti. Ir aišku, kartais būna, jis prikiša savo tėčio istorijas, o ten tėtis mano taip darydavo, tu turi tai daryti, tai reikia ir tą išklausyti. Tikrai drąsiai siūlo būtent, ko man reikia, siunčia klipus, labai dažnai atsiunčia savo brolio būtent klipus, kadangi dažniausiai jis žiūri keliasi naktim pažiūrėt brolio arba bent jau atsisuka tas varžybas, tai daug yra tų epizodų ir kažkokių judesių ir situacijų, kur aš gaunu būtent domo irgi ar kojų darbą, ar kažkokias tam pozicijos užsiėmimai ir mes kartais padiskutuojam arba per Instagramą irgi pasisiunčiam tais postais, kai būna po ryte atsikeli po nakties ir būna NBA sukelia tos visus highlightus, tai irgi didesnis žmogus, jeigu kažkokį judesį padaro ar kažkokią situaciją, tai jis man dažniausiai numeta ir pakomentuoja tai. Tikrai taip, tu ties pats dažniausiai viską inicijuoja.
jūs raudams gėlės, jūs raudams gėlės, jūs jau kūnės dėmėtis būdos konferenciją prasidės. Working out extra becomes a curse. And we always talked about Kobe. We both love Kobe. And so it was always like, when you work out extra, you realize you play well. So when you play well, the only thing you can do is to keep working extra. And then when you play bad, your thought is, maybe I should work more. So you work extra. And then, so for two, that's what we did. And we were always in the gym. And then, you know, some of the younger guys would see that. And, you know, then they started asking him, like, hey, can I come in early? Can you shoot me? And it was just, he was just there all the time. So, but, you know, it was a good thing from a coach's perspective. It's good to see that the guys want to come in extra. And he had that, that's what he was really there for. He was proud of guys that wanted to work extra. And he was always willing to come in and help guys work extra and get better. I was actually shocked at first at how young he was. And then I was like, wow, he's tall. Lithuanians are so tall, was actually my next thought. I was like, God, everyone's so tall here. And then I was like, okay, he played basketball. And then that's when I found out, oh, his dad is Arvidas. No wonder he's so tall. Michael, no. It's your turn. Guys, let's make a picture here, everybody. I don't remember how it started, but somehow it started with me coming in early and, you know, him being there and being available to help. And then, you know, he probably should have quit before, because as the season went on, it just got, he always talked about his wife was like, I'm never home, always got to leave early and come rebound for you. And it was great though. It was really great. I tell it to D all the time. I just texted him yesterday actually and told him that I missed him, and I missed our gym sessions, our gym conversations, you know. You know, 10 months is a long season. So it was really like Groundhog Day routine where I'd be there before practice and then he'd come in and he'd hear the classical music and he's coming, all right, Notch, I'll be there in 5 minutes. And then he'd come down and then we'd start shooting. We'd talk about, you know, what's going on, whatever, some food or something, some highlights and NBA stuff, or, you know, just whatever, the scouting report, how to be better. He would always send me film on myself and show me where I can improve at. So it's really great. I was very happy to have Tudy there. He definitely helped me take a couple steps up in my my playing performance in my career. 2-1. 2-2. And nope. 3. On the line? No, it's good. It's good. I'm just trying to fuck with you. One. 1-1. Oh! My dog, give me one, dog. 2-1. Game. When you think about it, all it takes is to take, shoot 13 threes in EuroLeague to get your confidence up. Labai svarbu yra noras kilti ir noras tobulėti, ta aistra, sakau, tai yra tas atsidavimas ir aistra. Tai tas yra, tie yra kertiniai dalykai. Mes sukurt sąlygas žmogui tobulėti tikrai turim puikiausias lietuviui, bet jisai pats visų pirma turi degti. Tai degti noru, degti, turėti pilnai laiką skirti vien tik tai tam ir turėti pilną atsidavimą. Tai tik tai taip aš galvoju, tu gali eiti į priekį, o tu jis būtent šitą ir turi. Ir smagu vėl, kad jisai lietuvis, nors mes dažnai bendraujam anglų kalbą ir kad aiškiau viską išsikalbėti, bet vėl, kalbant apie tą patobulėjimą, tai lietuvių kalba ženkliai pagerėjo per tuos metus, kiek jisai su mumis dirba. You go with the color, okay?
aš tikiu šiandien, kad bus. Nebėjom greitai. Turbūt praeitais metais, kai jis pradėdavo tik tą skautingą prisitinėti prieš važybas, tai jam labai, labai sunku būdavo ištarti ir lietuviškas pavardės, ir užsieniečių, ypač Lietuvos lygai besiruošiant. Tai nu, dažnai būdavo, kad baigėsi video ir veteranai ypač pradeda prisikabinėti prie jo tarimo. Tai iki šiol tas būna, bet dabar jau šiek tiek geriau, bet jo, turbūt su Lietuvai jam yra sunkiausia, kadangi būna mes šnekam angliškai, tada jis sako, blemba, žinau ispaniškai šitą žodį, bet lietuviškai tai niekaip dar. Taip, tutis ar kokią lietuvišką pavardę mėgsta sukirčiuoti ne taip, kaip reikia, ir žodį, va, kaip Marekas sakė, pavartoja kažkur netokį. Tai be abejo, po video, jau prieš treniruotę, po to visą tą aptariam, pašėpiam truputėlį, bet tai yra normalus bendravimas ir tai tik tai prideda to bendrumo mano. Jo, tutis labai laviruodavo kalbom, pavyzdžiui, su juo kalbėti lietuviškai gali, bet pavyzdžiui, jeigu surašinėji, tai jisai viską atrašo angliškai, tai čia toksai va, keistas dalykas būdavo. Ne, iš pradžių tai toks kuklus buvo, vis tiek geriau anglų kalbą mokėjo, toks nelabai ką pasakydavo, bet vis iš mėnesio į mėnesį vis visokias frazės atsirasdavo. Stay hot, visokias kitos, kai mes davom metimus, tai tas mus prajuokindavo, kažkiek mes iš to irgi pasijuokdavom, bet paskui jis prie mūsų pritapo labai greit. And that I always tell him there's no such thing as being hot. And that's why we were so good, because we also bonded over just like talking about life. Like it wasn't just always basketball, it was always like, what do you think about this topic, or what do you think about this, or how do you feel about this situation in the world? You know, he always talk about my vegan food and food he tried. He always liked to come tell me too when he tried something good. He'd be like, you know, I had something vegan and it was pretty good. And I would go, shocking, right? That vegan food is actually good. What a crazy idea. Ir Domui su tokia pavarde Lietuvoje, bet ką jie darytų ir visur sakytų, kad čia kažkas kitas jam padėjo, mes visi suprantam, kas tas pas buvo ir Domas, kai jaunas atėjo Lietuvos rinktinė, buvo visokiausių kalbų, nors mes, kurie sportavom su juo, visi matėm, kad auga žvėris ir tas pas dabar su Tučiu, jisai atėjo pas mus, dirba darbą ir tikrai, kaip pasakyti, tų trenerių gali visokių prisamdyti, yra ir geresnių, ir blogesnių, bet matosi, kad pas Tutį yra įskiepytos tos vertybės tikros, Žalgiris, jis tikrai myli, gerbė ir turbūt čia tėveliam reiktų padėkoti, kad jisai nelaiko tai darbo, bet tai matosi, kad jam yra aistra, kad jam svarbu, mes kaip pralošėm, jis pergyvena, matosi, kad ir susikrimtęs ir visą laiką galvoja, ką čia kur ką patobulintos jaunus, visą laiką kviečiasi rytais, kad užteks miegoti, ateikit sportuoti. Nu, ta prasme, žmogus gyvena Žalgiriu, tai vat tokių mums žmonių Žalgiriai reikia. Vėl čia sunku pamatuoti, centimetrais nepamatuosi, kiek paaugo, bet tikrai tos patirties daug daugiau ir matom, kad vėl buvo vienas treneris, su kuriuo dirbo, dabar yra kitas treneris, tai vėlgi ta patirtis labai daug duoda, nes tu matai skirtingas mokyklas. Anksčiau jisai stebėdavo ir vėlgi gaila, kad nebuvo, bet stebėdavo Šaro treniruotės. Tai jisai jau dabar turi tris trenerius, pagal kuriuos gali žiūrėti, ką reikia daryti, ar ką jie skirtingai daro ir kaip prie to prisitaikyti ar neprisitaikyti. Sakau, tai yra skirtingos mokyklos ir jisai kaip kempinė viską tą geria. Ir sakau, čia nepamatuosi to patobulėjimo, bet tikrai matau, kad tas augimas vyksta. He has the main ingredient, which is the drive to win and help. Which is what you need in a coach. A coach, the great coaches are the ones that genuinely there and they care about the players and they want the players to get better so that way they can
you know, win, improve their lives and have the things that they want. And when you have all of that together, you know, you can be a great coach and be coaching for a long time. Nu, žinai, visą gyvenimą dėl tėčio, žinai, Žalgiris įskieptas į kraują, žinai. Kad ir Malagą gyvendavom, ar ten Portlande visą laiką žiūrim tą, tą Žalgirį, kaip rezultatai, kaip darosi. Tie paskutiniai 5 metai prie, prie Šaro, žinai, vis tiek tą Žalgirį pakylio į tą elitinį lygį, žinai, tas Final Four, viską. Tai stebi, žiūri, dabar kaip pats sakai, žinai, dirbi čia. Dėdėsi tą maikėsi, žinai, nėra, tada vieną kartą ir sakiau, kad čia nėra darbas, čia tai ir mėgusi, žinai, su tais žaidėjais dirbi, kaip žiūrėdavai per teliką, ten Jenki Milą ar Grigą, žinai, Ulę tą patį, žinai, dabar tu su jais dirbi, dabar su jais kalbi, žinai, tą, tą patį Luką, žinai, kur daug nešneka, dabar jau šneka daugiau su manim, žinai, čia man, man tai tiesiog, žinai, visi sakydavo taip, tai, tai tikrai čia, čia didelis iššūkis, man atrodo, mūsų šeimoje dabar, kad aš dirbu čia, žinai, žinau, kad visi patenkinti dėl mane, žinai, ir vėl bandau, bandau tą Sabonio vardą pakelt aukštai, kaip tėtis pakėlė, kaip Domas pakėlė, dabar bandau pats daryti, žinai, ir, ir padėti kiek galiu kiekvieną dieną su, su visom smulkinom ir, ir tiek. Na, jau dabar akivaizdu, kad skirtumas bus toks, kokio dar niekada anksčiau nebuvo. Pataiko 3 taškai dar. Vytenis Lipkevičius 25 taškai skiria komandas ir tai yra galutinis rungtynių rezultatas. 91-66 Kauno Žalgirio komanda. 5 kartą klubo istorijoje ir 3 kartą iš eilės tampa Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės čempionais.